pralaimėjom rungtynės, varžovų įmetė šiandien daugiau taškų, kaip akivaizdu. Ir gaila tie, kad metė tie žmonės, kurie neturėjo mesti, kurie norėjom, kad mestų, metė kažkiek, bet tai buvo pasiteisinę mums. Tai tiesiog truko susikalbėjimą, truko tas, aš manau, kiekvienas kito supratimo ir sakiau žaidėjom, kad mes negalime būti melagiai, jeigu mes melodavom prieš tai rungtynėse, kurio žaisdavom savo statistiką ir jeigu mes šiandieną, pirmą dieną pradėjom kovoti vienas už kito ir dėl komandos, tai automatiškai mūsų visi 50-50 kamuliai bus varžovų, tai kamuliai tau neatsidėkos. Bet aš labai tikiuosi, kad iš šiandienos rungtynių mes pasimsim tą, kaip reikia žaisti už komandą, kaip reikia nepasiduoti ir kitose rungtynėse jau kamuolys bus mūsų rankose, kai jisai turės būti. Tikrai labai sudėtinga situacija, kalbant apie bendrą rotaciją. Tik tai du žaidėjai pakilo nuo suolo, per abudu pelnė tik tai du taškus. Tai labai įsivaizduoju, kad apsunkina jūsų darbą ir kaip su tuo tvarkotės, kaip ieškot kažkokių, na, taip sakant, prisitaikymų prie situacijos? Žinai, kai sakai, apsunkina sunkus darbas ar tenais pralaimėjimų daug. Žinai, kas yra sunku? Yra sunku Kaune tai šeimai, kurie tos mergaitės laukia, jeigu žinote, kas įvyko. Tai čia yra sunku, čia yra tragedija. Kaip, aš nesuprantu, kaip mūsų valstybėje vyksta tokie dalykai ir galiausiai kažkurią dieną vis tiek ar sulaikys ar dar kažką ir jisai gaus lygtinį paleidimą ar kažką tokio, nes pas mus tai vyksta, mes neužlaikom tų žmonių, kažkaip vis randam alibi, nors prezidentas sako, o, bus įvykdyta tvarka, bet jos niekados nebūna, tai va čia yra bėda, čia bėdas, o pas mane, nu ką, aš turiu 10 žaidėjų, aš naudoju trumpesnę rotaciją, šiai dieną jinai nepasiteisino, vadinasi, buvo blogi sprendimai, galbūt čia naudojas didesnė, galbūt buvo kitaip, bet sakau, man sudėtinga kalbėti ir apie tos pralaimėjimus ar pergalės, kai yra šitaip, kai aš irgi esu vaikų tėvas ir tu matai tokias nesąmonės, tai čia yra wow. First congrats to the guys, to the players, because today we respond from our last game performance, bad performance, today we respond, and for sure was some mistakes, we have some mistakes offensively, defensively, but the most important was reaction of them. So all credits to them, and we execute today this offensive plan. Of course, we have this defensive some mistakes. They over-rebound us, but overall, I'm satisfied how we execute everything. Pirmiausia, sveikinimai treneriui su pergale. Kas lėmė pergalę šiandien rungtynėse? Tai treneris atsako, kad įvykdė puolimo planą gerai žaidėjai. Atsižvelgė į praėjusių rungtynių klaidas, nors ir Gargždai atkovojo daugiau kamuolių, tačiau vis dėlto pavyko įveikti juos puolimu. Chauncey Collins had his best performance of the season so far. As a coach that sees him every day in practice, how much potential does he have that he hasn't just showed yet in this season? Of course he has potential. Like, I think all players they can do better, but of course he has potential, and I think he will build up this, and I hope he'll keep this shape longer. Treneris buvo paklaustas, ar Chauncey Collinsas parodė savo visą potencialą, kurį gali, ir treneris atsako, kad jis turi potencialą ir jis dar parodys, ką sugeba, ir po truputį gerėja žaidimas. A very important victory, as I mentioned before, but does it change or at least affect a little bit your goals for the season? Is it making the playoffs or just staying above the bottom two teams at the moment? No, our goal is to be in the playoffs. So, and for us every game it's important and every victory it's important. So if you don't go 100% every game, it will be not easy. Taigi, treneri, ar svarbi šita pergalė, ar keičia jūsų sezono kažkokius tai tikslus, ar norite patekti į atkrintamąsias varžybas? Treneris atsako, kad visada reikia žaisti 100%, atiduoti visą save ir tikslai tik aukščiausi, todėl